Iki trakų, karočia. Pusė kainos buvo. Kamtušką išmesk. Kodėl? Išmesk kamtušką, nereikia autobusą suprantyti. Pusė 90. Tai atnešit man. Kas? Atnešit man. Ką atnešit? Nu ką, man nieko nereikia, aš jau sumokėjau. Nesupratau. Ką aš jums padariau, taigi nupirkau bilietą. A, jau tu paėmė bilietą? Nežinau, aš sumokėjau, man gerai. Aš išmušiau. Aš išmušiau bilietą, galvojau, tai aš tau ar dajau bilietą? Aš nežinau, man nereikia, aš susimokėjau, važiuoju namo, žinot.